Ačiū už tokį pristatymą. Aš pratęsiu šiek tiek Vaclovo temą ir tai bus surišta su ta ontologinė Lietuva, pavadinkim tik vietoje merginos Paryžėje prie Eifelio, aš paimsiu Lietuvą rūtų sodelėje. Ir pabandysim pažiūrėti, kaip šitam, anot Beresnevičiaus labai gražiai įvardindosio, kad mes iš tikrųjų gyvenam lūštančių daiktų pasaulyje. Visi tie daiktai, kuriuos mes vartotojiškai visuomenėje įpratus nuolat keisti, lūšta ir labai greitai, bet įdomiausia tai, kad per paskutinį šimtmetį ta Lietuva rūtų darželėje patyrė mažiausiai 3 lūžio taškus. Vienas galbūt toksai didžiausias buvo visiškai neseniai, tai Lietuvos nepriklausomybės paskelbimas 90-ais. Tai yra, mes iš vienos erdvės, iš vieno lūžio taško išėjom į kitą ir 2004-ais savotiškai Lietuvos kaip irgi nebeliko, jeigu pasižiūrėsime, kaip į savarankiško juridinio kažkokio tai vieneto, nes įsijungėm į naują valstybę. Ir kokybiškai kiekvienas tas lūžio taškas atsispindi. Atsispindi informaciniai kažkokioje tai erdvėjai, atsispindi mentalitete, mąstymo kiekviename iš mūsų ir tapatume. Ir ką aš padariau šiek tiek, tai aš praplėčiau visą šitą erdvę ir pabandysiu paskutinius 2000 metų tų lūžio taškų labai greitai sutalpinti ir pabandyti atrasti galbūt kažkokias tai išvestinės. Ir pradėsiu aš iš tikrųjų nuo sienų. Pavyzdžiui, jeigu pasakau sieną tarp Lietuvos ir Baltarusijos. Iš tikrųjų, sienos tai nėra. Bet jinai yra. Siena tarp Europos Sąjungos ir Rusijos, plačiau, jeigu pasižiūrėsim. Siena tarp Europos ir Afrikos. Jeigu mes pasižiūrėsime tų sienų savo gyvenime, mes turim begalybę. Ir yra, kaip pasakyti, tabu, yra kažkokie tai dalykai, kurie tas sienas apibrėžia. Ir aš pirmiausiai, ką nutariau, būdamas Londone, šalia universiteto Britų biblioteka buvo, 20 minučių pėsčiom eiti. Tai aš ten labai daug laiko pritaikydamas, įskaitant programėlės, kurias rašydavo AI, Artificial Intelligence, ir visą kitą panaudojau būtent ontologiniams, semantiniams, visokiems įvairiausiams matematiniams tyrimams ir pasižiūrėjau, kad remiantis jais mes atrandam įdomų dalyką. Mes visi švenčiam tūkstantmetį. Ir liktai už tūkstantmečio juodoji kosminė skylė stovi pas mus. Bet iš tikrųjų nieko panašaus. Yra tik tai 2 dalykai iškreipia istoriją. Religija ir politika. Šios 2 dalykus atmetus, religija ir politika, mes gaunam istorinę tiesę, kurioje yra tik tai skaičiai ir kažkokie tai įvykiai, kokybiniai lūžiai. Ir kažkaip tai kažkokiu tai būdu, būtent politika ir religija uzurpavus istoriją iš normalaus mokslo, jinai jie verčia daugiau beletristinių ir kažkas tai panašaus. Tai šiuo atveju, kadangi aš dirbau su matematika, tai šitą beletristiką atmesdamas, aš keletą tokių vaizdinių, galbūt pakankamai stiprių, ir parodysiu iš tam tikrų laikmečių. Ir pradėsiu aš nuo romėnų veikalo, Romos imperinė knyga, kuri buvo sudaryta apie 370 metus po Kristaus 405-uosius. Ir yra labai tikslus žemėlapis, naudotas, ir, kaip jau minėjau, ekonomikai, ūkiniams tikslams. Iš kartų iš Germanijos, tik pasibaigus jai, mes matom sarmatai. Taip ir rašosi, kaip girdit, sarmatai. Tariasi tiksliau. Sarmatai, sarmatarum, sarmatų žemė. Ir kodėl tai yra įdomu? Todėl, kad mes peržengiam tūkstantmetį. Kaip jūs matėte, skaičius yra 370-405 metai. Kitas skaičius tai yra pirmas amžius po Kristaus Aleksandrijoje Egipte, kur toks garsus mokslininkas Klaudijus Ptolemėjus sugalvojo, kad reikia nubraižyti koordinačių sistemą, kurią mes šiai dienai visi sėkmingai naudojam geografiją ir visur kitur. Patalpindamas tam tikruose koordinatėse, štai tą koordinačių sistemą, valstybės pavadinimus. Ir toj vietoj, kur yra modernioji Lietuva, senoji Lietuvos didžioji kunigaikštystė, mes randam kitą pavadinimą, kuris vadinasi Sarmatija Europinė. Ši čia yra, kadangi jo koordinačių sistema yra nepaprastai tiksli, tai jinai buvo naudojama visur nuo 1 amžiaus iki pat 18 amžiaus. Beveik be didelių pokyčių, išskaitant kontūrus geografinius.
Bet savokos geografinės tai yra paskutinius beveik 2000-mečius, ne kito. Ir čia, kur yra Nemunas, mes randame seną jo pavadinimą, jokio Nemuno nebuvo iki tam tikro laikmečio, tai buvo Chrono upė. Taip, taip, ta pati garsioji Chrono upė. Čia yra kaip tik pavadinimas Chronos. Nemunas kaip pavadinimas atsiranda tik apie 11-12 amžius. Nebuvo ir Dauguvos, buvo Rubono upė. Ir jeigu jūs paimsite Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėlapius, įleistus Radvilų, kitų garsių žmonių, jūs pamatysit, kad šalia Nemuno yra parašyta Chronos. Šalia Dauguvos yra parašyta Rubonos, Ribos upė. Ir įdomiausia tai, kad Klaudijus Ptolemėjus paminėjo dvi keistas iš daugiau nei 65 gyvenusių tuo metu Sarmatijoje gentis. Tai yra Galindus. Tai aš parodysiu, man atrodo, kažkur tai neiškėliau. Tai yra Galindus ir Suduvis, Sudinai. Ir jie gyvena būtent ten, kur ir šiai dienai gyvena Suduviai. Ir kur visiškai neseniai kryžiuočių karinės krikščionybės ekspansijos plėtros pasekojo sunaikinti Galindai apie 12-13 amžių. Yra kitas dalykas, kad tai yra dvi Sarmatijos. Yra viena europinė, Sarmatija Europėja, kuri prasideda nuo Vislos upės ir baigėsi Dono upė. Maždaug. Nuo Dono upės prasideda Sarmatija Zynė. Ir visi istorikai iki pačiai dienai tas dvi istorinės savokos maišo. Sarmatija Zynė su Sarmatija Europinė. Ten, kur Sarmatija Europinė, yra ir graikiškas žodis bazilei graikiškai. Tai yra karališkoji Sarmatija. Taip, ką jūs matėte, kartografijai buvo vaizduojama paskutinius 2000-mečius, grubiai. Jeigu aš nupaišau neteisingą žemėlapį, žemėlapis egzistuoja ilgiausiai metus, du metus. Bet jeigu žemėlapiai egzistuoja daugiau negu 1700 metų, jie patvirtina tam tikrą istoriškumą ir galimai erdvę, kuri, jeigu seksim istorinius šaltinius, savotiškai atsispindi jos kendimas, grimzdimas. Čia yra 17 amžiaus, 16, 18 amžiais, labai dažnai, kad Baltų jūra, tai yra ir Sarmatų, ir Gotų jūra. Ir šitoje erdvėje, kurioj yra ta vadinamoji, pavadinkim, Sarmatija, yra šiai dienai išsisti Europos, kaip tik irgi sąjungų yra genomos projektas, tam tikras daromas. Šia yra genomo žemėlapis prieš 2000-mečius. Iš archeologinių, būtent Algirdas profesorius Girininkas šitos duomenis pateikinėjo. Tai jeigu jūs pasižiūrėsite R1A ir R1B genomą, kur 50% maždaug 10% lietuvių šiai dienai turi R1A genomą, kitas dalis turi N genomą. N genomai priklauso Suomijai pagrinde. Suomijai, Estai, tai yra senoji vietinė gyventojų sluoksnis. O žemdirbiams atėjusiems medžiotojų Suomijų priklauso R1A genomą. Ir ji bendra baltams, slavams, mikėnų graikams, makedoniečiams. Ir jeigu jūs uždėsite tą patį Sarmatijos, Europinės Sarmatijos azijinio žemėlapius, jūs pamatysit, kad tai yra homogeninė, tiesiog vienalytė erdvė. Ir jeigu aš čia tokius du sudėtingus matematinius žodžius turiu, tai stebėdami visą šitą geografinę erdvę, šią geografinę erdvę, tai topologinės yra erdvės, statistiniai tokie duomenys, topologinis izomorfizmas, tai mes pamatysime, kad uždėjus LDK žemėlapius, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, mes gaunam tą pačią erdvę, kintančią, tik tai laužio taškais, kurie buvo religija ir politika, tai šiuo atveju romėniškai plečiantis į šią žemės iš Romos, tai yra katalikybei, tai pavadinkim savotiškai, ir bizantiškai, tai yra pravoslovybei į šią žemės, šita erdvė buvo suskaldyta į begalę mažų erdvelių,
kurios tarpusavį konfliktuodamos buvo priežastim ne vieno karo, įskaitant pasaulinio, jeigu mes pasižiūrėsime. Pats antras pasaulinis, pats pirmas pasaulinis karas prasidėjo būtent šitose erdvėse. Ir čia, jeigu pasižiūrėsite, atitinka Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemės. Visa šita erdvė. O čia yra 19 tiesiog amžiaus Europa su tam tikrais geopolitiniais lūžio taškais. Ir pirma erdvė pradžiai suskaldyta ir padalinta, tai buvo katalikiškos, taip pavadinkim, romėniškosios krikščionybės ir ortodoksiškos. Ir šitas konfliktas įėjęs į šitą erdvę nesibaigė iki pat 21 amžiaus. Jeigu dabar pasižiūrėsim tą pačią Ukrainos, Gruzijos, Armenijos, kurios priklausė Azijiniai Sarmatijai, kaip erdvėj kažkokiai tai geopolitiniai. Mes matome vėl galimus potencialius konfliktus netolimoj ateity. Ir jeigu mes sugebėtumėm atrasti taškus, kurie mus jungia praeity, jeigu mes sugebėtumėm atrasti taškus, kurie mus jungia dabarty, ir apibrėžti taškus, kurie mus jungia ateity, tai galimybė, kad konfliktai kariniai tapę ne vieno pasaulinio karo priežastim šitoje erdvėje galimai būtų pašalinti. Ir todėl aš čia pavaizdavau žemėlapį, kuris taip geopolitiškai labai lengvai gali būti integruota į šitą erdvę per tam tikrus istorinius taškus, kultūrinius taškus, įskaitant ir Rusiją, gali būti integruota į visą šitą erdvę, kurioje mes esam. Bet raktas yra, kaip aš minėjau, ta istorinė praeitis, Sarmatija, europinė. Kita dalis galbūt yra tai, kad etimologiškai, jeigu mes pasižiūrėsim į pačią sąvoką, Sarmatija, katalikiška, krikščioniška, ta klasikinė, pavadinkime, kultūra, įskaitant romėniškoji, tai yra patristinė, tai yra vyriška kultūra, tai yra vyriško centriška, jeigu pasižiūrėsim. Ir jeigu jūs paimsite paprasčiausią dalyką, pasižiūrėsit, kaip vaikai žaidžia smėlio dėžėjai, atlikite tą bandymą prie darželio. Ir jūs pamatysit, berniukai stato pilis, jas greuna, prismėto savo smėlio ir bėga pas mergaičių, kurias iš jų daro pyragėlius ir augina vaikus. Ir jūs matot šitoje erdvėje tą patį. Jokio skirtumo paskutinį tūkstantmetį. Todėl šitoje erdvėje, kurioje moteris Paryžiai, moteris rūtų darželiai, skaitant mūsų pačią ponę prezidentę ir vokiškąją prezidentę ir visus kitus, mes, mano supratimu, turim padaryti susitelkę ateitį lūžį, kur iš vyriškos visuomenės, kuris sudaro šiai dienai politikoje ir visur, tai pavadinkime, būtent karinių konfliktų pasekoj, tas lūžis turi būti perkeltas ant moterų. Aš kalbu apie įstatymų leidžiamą ir kontrolės, aš ne apie vyriausybę, pas lietuvišką žodis vyriausybė jau už save atsako, kas ją sudaro. O kas Seimą sudaro, pas lietuvišką žodis irgi atsako, tai šeima savotiška. Tai šeimoje turi vyrauti, ne vyrauti, o moteriauti. Moteris, o vyriausybė vyrai. Todėl šitai erdvėjai mes turime galimai gimstančią tam tikrą, kaip Marija Gimbutienė aprašinėjo, tai yra moteriška kultūra. Matristinė, sarmatiška yra moteriška kultūra. Visose istoriniuose šaltinėse graikai, romėnai jokias, kad tai yra moterų valdomi vyrai. Ir miestai šiai dienai lūštančių daiktų tikroviai nužudo vyrus ir palieka gyvas moteris. Todėl vyrai stengias miestuose būti panašus į moteris. Tai šita sarmatija neša savyje informaciją sar visose kalbose, reiškia senosiose, persų, sanskrito, prūsų, toj pačioj lietuvių, yra su vyresnybė, su taryba surišta žodis. O matė yra motina. Visose kalbose taip pat. Todėl savotiškai mes stovime prie galimai naujos civilizacijos, kur mano supratimu pats civilizacijos konceptas, kuriai šiai dienai dažniausiai atitinka biurokratinį aparatą,
susidedanti iš kažkokios rašties, iš bažnytinių kažkokių, tai ar kitokių hierarchinių struktūrų vyriausybinių. Mano supratimu, taip pat turėtų būti perkeistas į sąmoningų asmenų bendruomenę, kurinti dalybų principų valstybę. Tai savotiškai žvilgsnis į ateitį. Ir kadangi aš taip stengiausi trumpai, tai va, mano tiesiog nuomonė, mes stojame prie lūžio, kuriame vyrai praranda didžiąją dalį pozicijų. Stojame prie lūžio, kur moteris įgauna didžiąją dalį jėgos galios vietų visuomenės valdymui. Ir iš to patristinio pasaulio kūrėjo modelio mes pereinam prie moteriškojo. Lietai. Ir Lietuva, visa šita erdvė tampa didžiojo eksperimentu, taip pavadinkim. Kuriame tas vyriškumas, mirštantis miestuose, užleis vietą šeimai, moteriškumui, gimstančiam šito erdvėje, atgimstančiam, jeigu tai pasakysim, iš istorinės perspektyvos. Ir aš galiu dar pabandyti į porą trejetą klausimų atsakyti. Man tai leido padaryti. Paklausiau. Tai du, trys klausimus, jeigu turite, aš atsakau ir pabaigiu tada. Prašau. Todėl, kad jeigu jūsų kirviu dirbtumėt, laiko neturėtumėt tokių klausimų, reikėtų šeimą išlaikyti. Ir tada vyriška jėga, jeigu žiūrėsime paprastai, Y ir X, tai yra genas, taip pasakykime, chromosomų tam lygiai atsakinga už vyrišką ir moterišką pradą. Y yra moterims reikalingas ir išleistas jų, ne priešingai, ne X iš Y, bet ne Y, o Y iš X. Tai vyras yra išleistas tam, kad parneštų pokyčius moteriai. Apie pokyčius tikrovėje. Mūsų laisva genoma 95%, jų X užpildytas 95%. Vadinasi, vyras atitrūkęs nuo gamtos nebeparneša tos informacijos ir jis niekam nebereikalingas. Ne, yra įdomiausia tai, kad jeigu pasižiūrėsime, moteris mano supratimu šiai dienai nustojo bobiškėti ir tampa to, ko jos yra. Tai čia grinai genetiniai dalykai ir jie atsispindi tame, kad Y mes ten nebesugeba parnešti tos informacijos ir mes automatiškai 100 maždaug 1000 metų kaip mutacija moteriško geno nebūsim visiškai nebereikalingi. Taip. Taip, kita dalis, visuomeniai pati didžiausia vertė esat jūs. Jūs. Bet tai yra viena priežastis, kodėl jūs čia esat. Ir ta priežastis yra tavo mama ir tėtis. Tavo mama ir tėtis. Tai yra didžiausia, ką žmonija sukuria, yra vaikai. Visa kita yra relatyvi vertybė. Visa kita yra pajungta, kad tai atsirastų ir gyvent. Ir todėl, kai sistemos pradeda tarnauti nebe šeimai, o priešingai tampa šeimos išnaudotojomis, prasideda milžiniški ideologiniai, filosofiniai, technologiniai ir kiti pokyčiai. Būtent dėl šitų dalykų. Ar atsakiau maždaug? O dar kartą pakartokit. Ai, ir pabaigsiu. Ir dabar, jeigu moteris išeina su dviem kalašnikų automatais, tai yra nepilnavertiška dažniausiai moteris, kuri bando įsiterpti į vyrų pasaulį, kopijuodama vyrus. Tikra moteris turi ateiti su dviem vaikais ant rankų.